Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Urškevičius, Teletreiteras ką vadovas. Na, šiandieną pašnekėsim apie trečiadienį, kovo 15. Na, didysis trečiadienis galėčiau pavadinti, kas liečia prekiautojus, kadangi šiandieną bus virtinė naujienų, kuri, na, netgi prasitęs iki, galima sakyti, ketvirtadienio dienos pabaigos. Ir bene esminės naujienos, tai prasidės maždaug nuo 11.30, kai Jungtinė karalystė pradės skelbti savo bedarbystę bei vidutinio uždarbio augimo, sakykime, rezultatus už paskutinius 3 mėnesius. Vėlgi, svarbios naujienos Didžiai Britanijai. Vėliau mes matysime 14.30 virtinę naujienų iš JAV, tai bus mažminiai pardavimai ir tuo pačiu infliacijos rodikliai. Na, o galima sakyti, taip, išeis dar šiandien ir naftos atsargų pokytis, išeis ir, na, kaip sako, verslo atsargos iš JAV, tačiau vėliau svarbiausia naujiena bus 20 valandą, tai yra 8 vakare, Federalinio rezervų banko sprendimas dėl palūkanų normos, na, ir čia tikimasi, kad tos palūkanos bus pakeltos iki 1%. Na, tačiau šitą naujieną, galima sakyti, jau įskaičiuota yra kaina, o esminė naujiena bus 20.30, tai būtent Federalinio rezervų banko pres konferencija ir Yellen kalba. Šią naujieną iš tikrųjų mes ir ofise prekiausim, būtent Vilniaus ofise, todėl visus kviečiu, kas turit galimybę, galite atvykti, tikrai galėsim pasiekti naujienas kartu, padaryti tam tikrus sandorius, jeigu bus tikrai galimybė. O tikėtina, kad tokios galimybės atsiras, žinant Yellen, na, situaciją, žinant JAV situaciją. Šiuo metu ekonomika JAV labai stipriai auga ir ypatingai, jeigu šiandieną bus infliacija, pakils bendrai, na, jinai planuojama, kad pakils iki 2.7%, suprantama, kad tos palūkanos turėtų būti keltos dar mažiausiai 2 kartus šiais metais. Na, sprendimas kelti palūkanas, aišku, priimamas iš rezervų banko, tačiau yra situacija tokia, kad pagal šiandieninę situaciją tikimybė, kad bus pakeltos 2 kartą palūkanos pavasarį, tai yra gegužės mėnesį, jos lygios maždaug nei daug, nei mažai, apie 40%, o tai, kad jos bus pakeltos rudenį 2 kartą, tai jau 80% tikimybė, kas beveik garantuoja tą antrąjį pakelimą. Dėl 3-ojo pakelimo mes sužinosime maždaug 20.30, ir jeigu Yellen bus labai griežta šiuo klausimu, jis pasisakys, kad netgi galbūt pakelsim ir daugiau, tai reikštų, kad turėsime stiprų dolerį ir doleris brangs visų valiutų atžvilgių. 23.45 išėjęs BVP iš Naujosios Zelandijos. Naktį, ketvirtadienį, mes jau turėsime nedarbo lygį Australijoje. Na, o po to vėlgi naktį bus Japonijos banko sprendimas dėl palūkanų normos. Na, ir iš esmės ketvirtadienį dar bus net ir Didžiosios Britanijos, Anglijos centrinio banko sprendimas dėl palūkanų normų, tai, kaip minėjau, maratonas, kuris, galima sakyti, prasideda jau nuo 11.30. Žvilgtelkim į grafiką, na, ir šiandien matome turbūt, kad vakar šiek tiek euras pasikoregavo. Iš esmės, ta kaina 1.06, 0,7, netgi sakyčiau 1,08, tai yra tos ribos, kuriuose turėtų euras judėti, bent jau laikinai. Šiandieną papildoma naujiena yra dar ta, kad Europos Sąjungoje, būtent Olandijoje, vyksta rinkimai, parlamento rinkimai, ir šitoj vietoj yra 2 partijos, kurios, galima sakyti, stipriai tarpusavį kovoja. Tai vėlgi ultradešiniųjų partija, kurios lyderis Wildersas, ir kita partija, dabar nepamenu tiksliai pavardžių, tačiau galima tiesiai šviesiai pasakyti, kad Wilderso partija, kuri, na, labai kurios bijoma ir kurios laimėjimas reikštų netgi neigiamus aspektus eurui, kadangi tos ultradešinių idėjas, jos vyrauja dabar Europoje, ir jeigu Olandijoje būtų rinkimai laimėti užtikrintai iš šios partijos, tuomet tokios nuotaikos gali persimesti į gretutinės valstybės, kurios yra šalia, tai būtent Danija, Belgija,
Prancūzija, na ir visa Europa tada jau panirtų į euroskeptikų, sakykime, rankas ir tokiu būdu galbūt netgi ir griūtų ta visa Europos Sąjunga. Na, aš asmeniškai nesu rimtai svarstantis tokią galimybę, kadangi manau, kad tam tikimybės nėra santykinai didelės. Na, ir paskutinės apklausos rodo, kad Wildersas net nesugebės surinkti ir pačios daugumo. Kągi tiek trumpai, iš esmės, aišku, svarbiausia naujiena bus Amerikos bedarbystė. Tai naujienai išeinant gerai ir būtent, na, turiu omeny ne Amerikos bedarbystė, Amerikos palūkanų normos kilimas. Tai išėjus tai naujienai gerai, galiu pasakyti, kad Yellen ypač pasisakius dėl ryštingo tolesnio palūkanų normos kilimo, mes galime eurą pamatyti vėl tose žemumose ir aš kalbu apie 1.04, o gal netgi ir žemiau, gal netgi iki 1.0350. Vėlgi, viskas priklausys nuo Yellen retorikos. USD JPY, na, tarsi nenori kristi, lyg ir atsimušinėjantis. Kaina 115, kelis kartus buvo testuota ši kaina ir vakar iš tikrųjų, tačiau nepavyko aukščiau pakilti tos kainos ir dabar kaina yra maždaug prekiavimo ties 114.70. Na, priminsiu, kad vis tik tai jiena, jinai labai jautriai reaguoja į akcijų kainas, jautriai reaguoja, suprantama, kad ir kitus, sakykime, išorinius naftos kainas ir taip toliau. Ir aš sakyčiau, kad doleris turbūt būtų pabrangęs labiau, tačiau tai, kad pigo nafta, tai buvo vėlgi jienai gerai, kadangi ši valstybė faktiškai neturi jokių žaliavų ir visas importuoja. Tai vėlgi tai neleido jienai susilpnėti labiau, tačiau nafta vis tik tai stipriai nepiks ilgą laiką ir po korekcijos aš manau, kad mes tikrai pamatysime šitoj valiutos poroj pramušimą to 115 lygio ir kaina netgi, manau, sėkmingai susiklošius įvykiam šiandieną galėtų pasiekti 116 jienų už dolerį. Vėlgi, na, bent jau asmeniškai matau pirkimų šioje valiutų poroje. Svaras vakar pakrito ir pakrito gana stipriai, šiandien jisai vėl atšokinėja. Na, situacija tokia, kad vakar iš tikrųjų išėjo, galima sakyti, dvi naujienos. Viena naujiena, tai vėlgi suteikė Teresai Mei visas teisės paskelbti Brexitą teisės rūmą, iš kitos pusės, Buvo vėlgi spręstas klausimas dėl Europos Sąjungos piliečių Didžiojo Britanijoje ir tas klausimas buvo išspręstas nenaudingai Europos Sąjungos piliečiam, tai yra jiems nebuvo suteiktos pilna teisės, jį piliečiai Europos Sąjungos net ir protestavo, tačiau, na, čia savotiškai dabar yra terasamiai tokioj klampioj situacijai, iš vienos pusės jinai turi visas teisės paskelbti Brexitą, iš kitos pusės, na, tų teisių nebuvimas, jį reikės arba kažkaip spręsti parlamente. Na, bet kuriuo atveju jisai neigiamai turėtų atsiliepti svarui, kita vertus, tas kritimas nebuvo toks didelis, beveik buvo pasiekta 1.21 kaina. Na, ir po to, sakykime, atšokimo, aš vis tik tai sakyčiau, kad šiandieną galėtų tą kainą dar pasikoreguoti žemyn, nebent Yellen retorika būtų labai silpna ir jinai netgi neužtikrintai kalbėtų apie trečią pakėlimą palūkanų normos jungtinėse valstijose, būtent dolerių. Čia, sakykime, scenarijai yra keli, vienas scenarijus tai vėlgi svaro augimo, kitas yra kritimo, tačiau tokios aiškios labai situacijos nėra. Jau kad kitą savaitę dar bus sprendžiamas ir Škotijos referendumą. Tie, kas norėtų pirkti svarą, vis tik tai išsiūlčiau palaukti kitos savaitės, palaukti Škotijos referendumo sprendimo, na, būtent Škotijos parlamento dėl referendumo sprendimo rezultatų ir tik tada priminėti kažkokius aiškius sprendimus. Šveicarijos frankas, matom, krito iš tikrųjų toliau, nesakyčiau, kad jisai krito, jisai tiesiog buvo pasikoregavęs į viršų, vėliau jisai kažkiek vėlgi pakrito ir, na, tiesiog tamposi vietoj, galima sakyti, Šveicarijos frankas, kol kas nematau aš čia aiškios, sakykime, situacijos.
Ir bent jau laikinai, sakyčiau, čia galimi įvairius scenarijai, galima traktuoti, kad, na, čia yra ta pasipriešinimo linija, jinai jau yra kaip ir pramušta, tačiau iš kitos pusės pirmas tikslas irgi yra jau atidirbtas ir fletuoja šveicarijos frankas, nematydamas kol kas bent jau laikinai aiškios krypties. Kanados doleris, USD Kanados doleris, vėlgi, na, po naftos tolesnio kritimo, galima sakyti, kilstelėjo, gali pakilti, kaip minėjau, ir aukščiau, tačiau nafta, mano nuomonė, stipriai labai nukristi neturėtų, kadangi kyvant ekonomikai, pasauliniu mastu, bent jau šiuo metu, poreikis naftos iš tikrųjų didėja. Na, tas naftos kritimas buvo daugiau inicijuotas to, kad Saudo Arabija pareiškė, kad padidino 250 tūkstančių barelių per dieną naftos gavybą, tačiau bet kuriuo atveju jinai neviršė tos nustatytos OPEC normos ir, galima sakyti, dar net nepasiekė tos maksimalios ribos, todėl aš to nevertinčiau kaip labai neigiamų aspektų būtent naftos gavybos srityje. Euras kadas, matom, krito antrą dieną iš eilės, iš tikrųjų, na, koreguojasi tiesiog po didelio ralio, po didelio kilimo, ir čia bent jau kol kas aš aiškesnės tokios tendencijos nelabai matau. Iš viena vertus nafta galėtų ir padaryti korekciją, kita vertus euras irgi šiuo metu yra ganėtinai stiprus, na, su sąlyga, kad vėlgi ultradešinieji nacionalistai nelaimės rinkimų Olandijai. Zelandijos doleris, matom, nemato kol kas bent jau aiškios krypties ir kol kas bent jau jisai yra tam tikrose, galima sakyti, žemumose. Žinoma, Yellen pakeitus retoriką, čia mes galim pamatyti tiek kilimus, tiek kritimus. Tas pats galioja Australijos doleriui, nieko čia stebuklingo, kaip sako, nėra šitoje vietoje. Aš asmeniškai prisilaikau tos nuomonės, kad vis tik tai, na, palūkanų kilimas auksui turėtų padaryti įtaką, kaip matom. Na, auksas su vakar kažkiek į dar kartą pakrito, taip. Ir jeigu pasireikš vėlgi iš eilint pusės mintis apie kelis pakilimus, ne vieną šiais metais, tai mes pamatysime iš tikrųjų čia tiek aukso, tiek žaliavinių valiutų kritimus. Euras jena lygiai taip pat pasikoregavo, na, vėlgi jena buvo šiek tiek stipresnė, ta pati situacija matoma ir CHF JPY. Čia kažkokių kol kas bent jau netikėtumų aš nematau. Įdomus momentas yra su euras GBP. Šitoje vietoje buvo vakar nupieštas gražus plaktukas, kas tarsi sako, kad svaras jau galėtų pradėti kilti. Na ir šiandieną matom jau kažkiek netgi svaras buvo sugebėjęs pakristi. Na, paskutinę valandą, būtent dabar, jisai stipriai pakrito, daro pagrįžimą. Iš kitos pusės valandiniam grafikė atkreipi dėmesį, kad yra graži dviguba viršūnė, kurios kaina kaip tik dabar, na ir jinai yra pramušta, kaip tik dabar grįžinėjant, dėl to čia pardavimas, manau, būtų gana logiškas. Na ir galima čia mažiausiai paimti, kiek čia sakyčiau, apie 60-70 punktų, na, ta kaina galėtų pakristi iki 0,8650, tai vėlgi tikrai neblogas pardavimas, bet jau duotų momentų ir techniškai viskas rodo, kad čia yra dviguba viršūnė ir, na, pagal dienį grafiką mes aiškiai matome, kad čia yra būtent kritimas susiformavęs. Tai vėlgi geras sanduris, galima sakyti, ir plus tos vis tik tai dolerio naujienos neturėtų labai veikti šios valiuto poros. Na, o indeksai šiandien vakar, galiu pasakyti, irgi neturėjo aiškios kažkokios krypties, lyg ir kažkiek buvo jie, na, pakritę, vėliau koregavosi. Iš esmės vis tiek visi lauks kelių naujienų, tai visų pirma infliacijos, antra lauks pačios, na, palūkanų normos kelimų, na, o po to virtinė naujienų dar nueis per kitas valiutas.
tie, kas nemėgsta atprekiauti per naujienas arba baiminatės, aš netgi duočiau tokią rekomendaciją nedaryti sandorio apskritai iki rydienos vakaro, kadangi tų naujienų bus labai daug ir rinkimai Olandijoje ir infliacijos rodikliai bei mažmeniniai pardavimai JAV, palūkanų norma, BVP Naujojoje Zelandijoje, vėlgi palūkanų norma, bedarbystė Australijoje, palūkanų norma Britanijoje ir Japonijoje. Tai yra tikrai svarbios naujienos ir jos gali vienai per kitaip stipriau paveikti na, valiutų, būti daug didesnės sviravimai negu kad tikimas. Kągi tiek sakau, tikiuosi daugelį iš jūsų pamatyti pas mūsų ofise šį vakarą. Ir visiems linkiu, na, geros prekybos.